nežinau, pristatyti, nepristatyti, nors jūs tai pasigyrėte visiems, kad aš čia, nu, kada kalbėjote su ekspertais SAU, kad maždaug išėjo, kai jūs apkaltino saugumas prokurorai, kad jūs turėt vos nesusekti tos teisėjus, kurie veda bylą, kad man sakot, kaip aš susėksiu, toks aukštas, gražus vaikinas. Nesakiau gražus, nesakiau. Nu, bet visi supratosi, kad mane visi pažįsta ir aš tenai... Bet pažįsta, nu. Nu, jeigu pažįsta, tai nepristatysiu tada. Čia yra kalbos... kaip ir tam tikras prakeiksmas, nes tu negali, taip sakant, neturi privatumo. Taip, šitą aš esu perėjęs ir žinau, bet yra, ką tai reiškia. Tai, žodžiu, taip, dėl viso pikto pristatau, nes įtariu, kad ne visi jūs pažįsta yra. Tai yra Algirdas Paleckis, labai garsios šeimos ir giminės atstovas. Nu, kažkada netgi komentarą gal nelabai gražiai parašiau, bet gal pradėsiu nuo senelio. Jo senelis, Justas Paleckis, jisai šiaip man dėdė vat, emigracijoje gyvenantis, pasakojo, kad jisai buvo tada garsus žurnalistas, teisingai, taip, publicistas ir tenai... leidėjas. Taip, ir leidėjas buvo konkurentas. Ir paskui vis dėlto jisai tapo revoliucionieriam ir po visų perversimų... Ypatingai, ne. Žodžiu, tapo politiku. Politiku, nu visai, kad nu, tiek persiversi išleidėjo į politikos. Ir paskui, tai, man atrodo, vadovavo ilgai aukščiausios tarybos prezidiumo pirmininkui. Prezidiumui. Ne pirmininkui vadovavo, o prezidiumui. Prezidiumui, taip. Nes pats buvo pirmininkui. Taip, nu, kartais pats savo turi gerai. Taip, kartais gali, taip. Kartais ten. Tada... Po to labai garsus buvo jo sūnus, tai yra, kiek sumatau, Algirdo tėvas yra Justas Vincas Paleckis. Nebuvo, yra. Buvo garsus. Jau dabar nelabai garsus. Gal dabar ne, buvo garsus, jau. O dabar yra dėl egzistencijos. Taip, gerai. Tai jisai, vėlgi, labai įdomiai. Tada jisai, maždaug jisai, įsitarnavo iki LKP CK sekretorių. Ir tai vienas iš svarbiausias menų buvo. Ir labiau, nors buvo šepetis, bet jisai už ideologiją atsakingas. Ir paskui jisai vis dėlto integravosi į naują Lietuvą ir paskui tapo toks labai didelis patriotas ir atstovavo labai ilgą laiko tarpą mus Europos Sąjungoje. Nu, jis patriotų buvo visada. Jo, bet jisai buvo ir toks, ir toks. Ir paskui, kas atsitiko, mano požiūris, aš neprašau, jisai buvo, nu, kaip tenėjau. O paskui atsitiko tai, kad jisai susilaukė dviejų sūnų, tai yra Rimvydo Paleckio, kuris dabar toks atsuvantis labiau patriotinė Lietuvos dalyse. Dar dukra turi. Dar dukra turi, taip, bet aš jos nepažįstu. Ir kitas sūnus yra Algirdas Paleckis. Ir va čia, kas atsitiko, pažiūrėjau, va tas yra... Toks gal aršus, nu, tuo metu vis dėlto komunistas Justas Paleckis, staiga sulaukęs sūnaus, kuris sugeba vis dėlto būti ir tokiu, ir tokiu. Nu, ir staiga sulaukė dviejų sūnų, kurie kaip du antipodai. Vienas dabar tokias ultrapatriotinės televizijos atstovas, nors dabar atrodo, jisai pakeitė nu, į Lietuvos įtų televiziją. Ir kitas sūnus staiga tampa, net nežinau, komunistuojančių. Nu, čia apie mane ar apie? Taip, apie jūs, apie. Tai galima bent dabar įstepsiu, nes pasakė daug svarbių dalykų, ne visada viską pasakydamas, bet suprantu, laiko trūksta laidoje. Tai pirmiausiai dėl senelio, tai kaip minėjau, jis nebuvo revoliucionierius tą standartinę prasme, kad, sakykime, jo, nors jisai kalėjo Smetonėje Lietuvoje ir kažkuria prasme jo pažiūros buvo revoliucingos, nes jisai buvo prieš... Už ką kalėjo? Arba už vagystę? Prieš arba Smetonos, prieš Smetonos režimą. Viskas revoliucingo? Taip. Jo. Dabar dėl tėvo, tai sakot, tai jisai visada buvo patriotu. Aišku, geriausiai jisai kalbėtų apie save, bet aš žinau ir iš savo vaikystės atsimenu, ir kiti gali apie jį dar labiau paliudyti, jo, taip sakant, kurie su juo dirbo, kad jam Lietuva visada buvo svarbi. Kas kita, kad Lietuva tuo metu buvo tam tikrose sąlygose, paskui sąlygos keitėsi, bet čia vėlgi geriausiai kalbėti jam ir jums su juo. Jūs labai išplėčiu, aš šiaip su jūsų labai daug kalbės, aš jį pakankamai gerai gerbiu ir žinau, yra tikrai jo intelektualinį lygį ir jo vat, būtent tą tokį, kaip pasakyti,
santūrumą ir, ir sugebėjimą bendrauti su visokiais žmonėmis, bet kai jūs pasakote, ten buvo ir prie rusų patriotas, ir prie, dabar prie amerikiečių patriotas, man tai vis tiek yra toks truputį nu, prisitaikėlio bruožas. Arba evoliucionavimo, tai čia kitas dalykas. Ne, matot, vėlgi geriausiai kalbėti jam, bet... Gerai, pasikvėsim, pakalbėsim. Jo, bet jam Lietuva, kiek aš esu įsitikinęs ir matęs, tikrai, kaip ir seneliui, yra labai, ir buvo, ir yra labai svarbi. Jis ją mylėjo visose istorinėse situacijose ir kas kita, kad tos istorinės situacijos nuo jo nepriklausė. Matot, vėlgi, Lietuva yra, gali būti visokia. Ne? Lietuva gali būti nepriklausoma, Lietuva gali prorusiška, gali būti proamerikietiška. Ir visais atvejais kiekvienas gali sakyti, aš esu Lietuvos patriotas. Ir prie ruso, ir prie amerikiečio, ir prie lenko. Tai yra, tai aš dėl tos patriotų savokas, tarkim, ją ir atidėkime į šalį. Bet aš vis tiek matau savaip yra, kad nu, gerai, nepatinka epitetas, taip yra. Jūsų senelis buvo raudonas, jūsų tėvelis buvo iš pradžių raudonas, paskui trispalvis, dabar vienas sūnus tapo trispalvis, kitas sūnus tapo kaip, nu, kokios, gerai, kokios jūs spalvos, nu, tu tikiuosi nežydras. Į raudonumą. Viskas. Ir spalvų gamą uždaromą, kuo mes panašus, esame abudu užrybėje, nepageidaujami, atstumtieji. Ir man labai patinka su kai žmonėm kalbėti. Visi žiniasklaida pučia į vieną dūdą, artėja spaudos diena. Aš juos visus sveikinu ir nuoširdžiai linkiu kolegom nesikeisti. Kokie esat monolitas, kaip sovietmečio buvo atsulypę visi, va, yra vieną dūdą, tarybinę dūdą, taip dabar, va, pučiate konservatorių Landsbergio dūdą, linkiu dar 100 metų jums tokiais būti. Kodėl? Jūs tik prie žurnalistikos. Kodėl aš jiems taip linkiu? Kodėl jūs taip linkit? Todėl, kad norit juos paerzinti, o paerzinti juos reikia, nes kai niekas jų nerzina, tai jie tikrai tampa. Nerzino. Tikrai nerzino. Aš širdžiai nuodušę sakau, yra, būkite tokie, kokie esate, nes man labai lengva būti originaliu. Įsivaizduoti, jeigu dabar visi, kaip senais, vat, kaip sąjūdžio laikais, kaip prasidėjo panašiai, visi pradėtų būti skirtingi. Vieni gina rusus, kiti gina sąjūdiečius, panašiai. Kaip man būtų sunku dabar išsiskirti ir būti... Matot, aš jos iš dalies suprantu. Nepateisinu, bet suprantu. Suprantu todėl, kad jiem taip yra lengviau. Ir daugumai žmonių yra taip. Ne. Jie konkuruoja, jie dabar sudėtingi. Jie visi pučia vieną dūdę. Šiaip neįdomu, žiūrėt, ką jums. Anksčiau netgi suprantat, būdavo LNK kanalas. O gerai, šiaip yra spaudos diena, galim nuo to apšilimo ir pakalbėti lengvesnį temą. Tai ką tu bejungtum, yra visur net sekundėmis sutampa, nu negali. Taip ir šitas, kad vienodai eina TV3 žinios, LNK žinios ir tie patys informaciniai blokai. Dabar jau truputį skiriasi. Akivaizdu, kad būdavo sušukuota, padiktuota. Ir vat, sudeda vos nesekundėmis. Nu, tai aš sakau, žmogus, tokia būtybė, kuri siekia visą laiką kažkokio patogumo. Ir taip žmogui yra patogiau turėti stereotipus, turėti valdžią, kuri kažką tai pasako. Ir tada nereikia galvoti. Nereikia galvoti. Yra klišės ir viskas. Ir tu pagal jas gyveni. Ten sudėtingiau truputį. Aš turėjau galvoje tai, kad ten vis dėlto yra, nu, atsiprašau, ten, kaip sako, ten paruoštos vienos instancijos, kad vos, jeigu blokas vienodą informaciją įdavo, tai nu, negali, kai mes konkuruodam, Lietuvos rytas ir Respublika, negali, kad atsiverti Lietuvos rytą ir Respubliką, čia toj pačioj vietoj ta pati medžiaga, čia toj pačioj medžiaga, čia tas pats autorius, čia negali tai būti, negali, nes mes konkuruojame, mes slepiam informaciją vienas nuo kito, nes norim pirmas pradėti žinę. Uh-huh. O tenai taip normaliai, gražiai, įsijungi televiziją, vieną kanalą, antrą, vienas pirmas. Dabar truputį skiriasi. O tai reiškia, kad žinias ruošdavo vieningas blokas, smegenų centras, ir jiem duodavo, kas tai yra svarbu. Kartais pasikeisdavo, LNK pasirodo tai, kas aktualu, Mockui reikia kažkur žvažiuoti, TV3 gal kažką apie bankus jie parašydavo, yra. Bet tai buvo, dabar truputį pasikeitė, bet yra bet kuriu atveju. Dabar yra. Visi turi tos pačius ekspertus, tos pačius taip, turi kitus. Aš dar kartą sakau, aš esu dėkingas jam, nes jeigu jie to nedarytų, jeigu jie būtų įvairūs, tada būtų man labai sunku konkuruoti, nes aš neturiu daug žmonių, mes iš esmės, bet man dabar taip lengva būti originaliam, nes viską, kas jiems, ką jie negali rodyti, tai jūs... aš galiu spausdinti ir žmonės, norėdami gauti alternatyvę nuotrauką, atsiprašau, nuomonę, jie perka Respubliką, perka vakarišinės, įsijungia Respublikos portalą. Ir visada aš turiu savo nuomenę, aš neturiu atstumtųjų. Bet jūs labai egoistiškai galvojate apie save. Jum taip yra geriau, ar ne? O skaitytojom ir žiūrovom yra žymiai blogiau, nes jie mato vieną generalinę partijos liniją
vienos partijos kažkokį tai suvažiavimo nutarimų vykdymą, plenumų ir kitų. Ir žmonės pradeda tapti labai irgi tada vienodėję nuo to dalyko. Jum tai yra gerai, nes jūs tada gaunat nišą, kaip pagal garsią marketingo frazę, išsiskirk, mirk, bet išsiskirk. Tada tu išsiskiri. Kiekvienas nori būti individualus. Taip, jeigu tu neišsiskirsi, tai tu mirsi, kitaip tariant. O, bet jie ugdo vienmačius labai vienodus, neįdomius skaitytojus ir žiūrovus, tai yra mūsų tauta, nes dabar televizija ir yra naujoji bažnyčia. Jie televizija ir šiaip žiniasklaida. O gal internetas? Nu, gal internetas. Taip, dabar jau truputį sudėtingiau truputėlį pasidarė su socialiniais tinklais. Bet vis tiek, televizijos įtaka didžiulė. Jie ugdo tokią tautą, kuri nebemastys, kuri nebeturės savo nuomonės ir bus nebelaisva. Jo, bet dabar jau, aš dar turbūt peršokti kitą temą šiuo atveju, nes jie iš viso tautos neugdo, jie iš viso daro bandą, jie paverčia ūkis, jau tą temą paliečiat, kodėl dabar, pavyzdžiui, vadina ūkis, žinote kodėl? Ūkis? Kas? Jo, kad žmonių ne šeima, o ūkiai turi nesuėti, kodėl? Nu, čia gal ekonomistų kažkokie tai... Ne, dėl LGBT. Dėl LGBT, nes ten yra, faktiškai, kada buvo sprendžiamas klausimas, tarkime, vėl ten, kam su ko galime bedrauti, kad tai būtų viena šeima, galbūt, kad šeimos nariai būtų, bet sako, kaip šeima, bet gyvena ten ir partneriai, kurie dar neįteisinti yra, ten, o kaip juos pavadinti, jeigu ne šeima, nes pas mus, ir tada, kad įsipaišytų į tą šeimos sampratą, netradicinės orientacijos žmonės tada sugalvojo ūkiai. Ir dabar jau fačkai per tos LGBT mes jau gyvuliais bando paversti. Bet įdomiausia tai, kad, pavyzdžiui, bet vėlgi aš dar kartą sakau, jeigu neįtikinau, kad tai nėra egoistiškai, nesu aš unikalus, yra daugybė portalų, kaip ir būkime vieningi, ekspertai EU, yra karžygis, kiekvienas iš vis dabar turi teisę ten turėti savo televiziją namuose arba telefoną ir panašiai. Tai ta prasme, aš tikrai nesu originalus, žmonės pasirinkime turi, yra vėl kaip jie vadinasi, tie blogeriai, panašiai, Jurga Lago, ten jau nekalbant apie Knevečkas laidą. Bet vis tiek, įtaka tų pirmųjų, kuriuos jūs įvarnot, jų yra žymiai didesnė. Tai vat apie pirmosius, kurį vardinu, aš labai norėjau dar vieną pasakysiu frazę, kurį tarkime, matot, šiaip ne tik apie skirtinumą kalbam, bet yra uždrausta, vat mes visi esame uždrausti užribė. Uždraustas vaisius visada saldesnis. Taip. Ir visiems daug įdomių išgirsti, ne ką kalba prokurorai apie Paleckį, ne ką ten kalba ten konservatoriai apie Tomko, o ką kalba vat, tas uždraustas vaisius, kuris, na, kodėl jo negalima naudotis. Taip. Tai vat vėl mes esame... Viskas pereisi savo priešybę pagal dialektikos dėsnį. Taip. Kuo labiau jie spaus šitą vieną generalinę liniją, to stiprės alternatyvą ir vieną dieną tai pasikeis. Ir gali pasikeis labai radikaliai ir labai nesmagiai tiem pirmiesiam. Jeigu jie būtų protingesni, jie tą suprastų ir truputį kitaip elgtųsi, bet jie nėra pakankamai. Taip, bet kadangi aš taip irgi, bet vis dėlto man labai svarbu, man neįdomu kalbėti su bendraminčiais, man neįdomu kalbėti su tarkime, ten, kur, viens kitam ten tik taip. Su bendraginčiais. Geriau ginčiais ir tarkime, aš prieš jūs neįsižeiskit, bet jeigu būtų jie sutikę, būtų atėję pirmiau. Tai aš pakalbėjau praėjusią savaitę su Simonko, pakalbėjau su Raskevičiam telefonu, taip labai irgi įdomi, nes, pavyzdžiui, Raskevičius skambina, sako, su Respublika nekalbu, sako, su Tomkom, o, kažkui peklamu. Tai yra, toliau pakalbėjau su Sabatauskaitė ten irgi, aš šiaip noriu pasikviesti būtent netradicinės orientacijos, tai arba gėjus, arba, kurie pripažįsta šito, arba lesbietės, tai čia vat, yra kaip lygių galimybių, kas ten, Kristina Sabatauskaitė, jinai su kažkui turi, man davė kažkui ten Izabelą pakalbėti, ten su manim yra, taigi ten kalbėjo, sakė, taip vienodai sako, nėra prasmės. Tai geriausiai kalbėjo Simonko, bet truputį išgazinu, sako, aš jūs gerbiu, myliu, kaip sakė, myliu, aš taip truputį, bet sako, tai gerai, susitikime, galime apie meilę pakalbėti ir panašiai, beveik buvau kalbėjęs. Su Nida Vasiliauskaitė kalbėjau irgi, bet kol kas jie truputį prisibijo, vengė, galbūt bijo provokacijų, maža kas yra. Tai va, tai žodžiu, peršnikiau su Pideris, visi atsisakėte, tada va tik jūs sutikot. Ta prasme. Ta prasme, aš Pideris vienai negerų žmonės, tai yra tie, kurie negeri, kurie užimė, panašiai yra. Ir šiuo atveju dabar jūs sutikote, ta prasme, blogėtis, nes jūs patikė.
kaip blogą pavyzdį, su kuriuo reikia bendrauti. Ir suvantė, dabar aš truputį, aš tą minėjau kitoje laidoje, bet pasakysiu dar kartą, aš jums truputį jaučiu skolą. Nes kaip minėjau, kad aš dariau tą tylos akciją, vis dėlto jūs su frontu mane išgelbėjote. Ir po to, kada jūs areštavo, uždarė, vis dėlto mano kaip sarginio šuns vaidmo buvo ginti. Nes nepriklausomai, geras, blogas, panašiai yra, tai yra vis dėlto, aišku, negalima žmogus, bet jis mulaikyti laiką kelėjime. Ir sumantėte, pagalvau, kas atsitiko, vat, nuo to mes dabar pradėsim kalbėti, per rimtus dalykus. Sistema gražiai veikia. Jūs matėt, kiekvienas žmogus turi tam tikrą rybą šventą. Vat kaip yra kariuomenė, kaip ten yra, vat yra kadangi keismažodžiai, kaip pasakai, jūs tarnavot kariuomenė, nežinau, ten yra. Ne. Ne, tai bet tada, žinokit, vat pažiūrėk, kada su kaukaziečiais, vat kaip pasakai, mat tenai, ir jie sakė, ką tu man jų mat, tai vat čia gali papjauti. Vat ta riba yra šventas. Kaip musulmonam, tas pranašas yra. Ir tai pavyzdžiui, nu, manau, mums yra tam tikra riba, tai vat pasakymas, savi šaudė savus. Man iš karto kai uždėjo tokia atmetimo reakcija, nes kadangi pats buvau ten sausivykiuose ir Seime, ir prie ta, kada tikrai buvau bailys, aš filmavau, tankas kai šovė, iš tuščio virš galvos man ten ta kamera sujudėjo, kai dėjau krūmus, pabėgau, o ten paskui mergaitė liko ir žuvo ir ten tikrai traiškė panašiai. Tai va tas pasakymas, savis šaudė į savus, jisai man uždėjo tokį bloką truputį, kad nu, jums nėra nieko švento, jeigu galite vis dėlto taip įvardinti tų... Nu, norėčiau, kad pasiaiškinat dėl tos frazės. Taip, jūs įdomią temą palietėt. Kitas dalykas, kad dabar tebe vyksta mano teismas ir jeigu... Ne apie teismą, apie frazę. Aš suprantu, bet... Nes jinai labai daug žmonių nuo jūs atstumė. Būtent šitą frazę. Aš suprantu. Bet turiu omeny, kad dabar kiekvieną mano žodį gali panaudoti vėl prieš mane šitame teisme. Bet gerai, labai gerai, kad jūs palietėt ir per tokį jautrų kampą palietėt. Tai yra, aš jums sakau, aš dėl tos frazės jūsų negyniau, kad pusantrų metų jūs pralaikė kalėjimą. Ačiū jums, kad jūs mane neginėt, jūs man padarėt, jūs tada man nepadėjot ir tuo jūs man padėjot. Žinot kodėl? Todėl, kad tikrai mane gynė labai nedidelis žmonių skaičius. Jeigu mane būtų gynęs didesnis žmonių skaičius, jūs, kiti, man būtų lengviau. Bet man turėjo būti sunku kalėjime, kad aš galėčiau sustiprėti. Jūs ir... neįdomiai kalbat, nes mes tik turėjom Butkevičių, irgi kalėjime sėdėjo, irgi sakė nuostabi biblioteka. Tai... Bet kažkodėl tai iš tos bibliotekos įsiveržė, kažkaip net buvęs visos. Žiūrėkit, aš kalbu apie frazę, savi šaudė savus. Ne, tai gerai, bet... Jeigu kada nors atsidursit kalėjime, suprasit mane. Nelinkiu jum to. Nu, jeigu ten gerai, kodėl nenais. Dar galim prisiminti, Don Quixote, kur parašė Cervantesas, ką reiškia jūsų frazės, savi šaudė savus. Taip, dabar... Nes aš po tos frazės nustojau jūs gerbti. Pirmiausiai tokios frazės nebuvo. Buvo ilgesnė frazė. Pasakykite ją, prašau. Čia yra dalis frazės. Pasakykite ją. Jūs norit, kad mane vėl pasodintų į kalėjimą. Jeigu aš pasakysiu tą frazę. Aš pusiau jokauju, nes ir tai yra tam tikras absurdas, kad jūs dabar sakot tą frazę, cituojat mane ir aš jau buvau už tai nubaustas, ir bet jums bylos nekelia už tai. Nesvarbu. Gerai, pasakysiu pilną frazę, kuri buvo. Taip. Frazė buvo tokia. O kas buvo sausio 13 prie bokšto ir kaip dabar aiškėja, saviškiai šaudė į savus. Ta patį pasakė. Aiškėja, aš pasakiau. Tai nebuvo kategoriškas pasakymas vienas dalykas. Sutikite. Nesavi į savus. Kuo jūs remiatės? Ivanovo frazėmis? Dabar, reiškias... Kokiu būdu jums aiškėjo? Kokiu būdu man aiškėjo? Mhm. Matot, jūs dabar vėlgi... Ko gero. Kas jums baisiau, prokuroro teismas ar viešas teismas? Aš šiuo atveju atstovauju tautos balsą. Tautos balsą atstovauju. Aišku, ne visos, bet yra, nu, tarkim, savo skaitytų yra. Kokiu būdu jums aiškėjo, kad kas buvo šaltinius informacijos? Tai... Jūs pats kur buvot per savo įvykius? Aš buvau namuose. Nu, aš buvau tenai.
Taip, aš mačiau, kas šaudė, filmavau žmonės, visus. O kaip jūs būdamas namuose, jūs dar įspūdė, kad ten savi šaudė savus? Gal jūs apie rusus kalbėt, o rusai šaudė savus, nes Šatskih, kuris žuvo, nuo atsitinės kulkos rikošeto pripečino, nors irgi bandė pripečinti. Tai ten taip, rusai šaudė savus, netyčia, bet šaudė. O lietuviai, kas šaudė savus, nebuvo to. Matot, aš sakau, suprantu jūs. Ir jūs supraskite ir mane. Tai aš bandau suprasti. Tik tai mes nelygiuose sąlygose. Galime apsikeisti vietomis. Ne, nekėdėsi esmė. Mes esam dabar nelygiuose sąlygose. Man dabar uždėta apykoje, man tebegrėse kalėjimas. Kalėjimas šis laikas visiems. Prieš mane visiems tikrai patikėkite. Prieš mane iki šiol veikia ir kiekvieną mano žodį tebegaudo 5-6 prokurorai, 7-10 policijos tyrėjų, vienas arba du skyriai saugumo departamente. Ir mes esam nelygiose sąlygose. Tai... Gerai, jūs nenorite tos temas tęsti, taip? Gerai, dar aš kitaip paklausiu. Jums šiai dienai irgi atrodo, kad savi šaudė savus, ir lietuvi šaudė lietuvius. Na, vėlgi... Jūs pats lietuvius esat. Taip, jūs tyčia arba netyčia, bet norit mane provokuoti. Arba jūs norite, kad... Ne, tai jūs mane provokuoti. Šitą frazę, jinai mane taip nukratė. Nu, kaip, aš dar kada sakau, aš tikrai būčiau jūs gynęs, jeigu ne tą frazę. Ir aš galvoju, netgi labiau iškreipta. Bet tai, ką jūs pasakėte, tai jūs pasidavėt kažkino propagandą. Šį pasakyti, aš nebeturėčiau teisęs ant jūsų pykti ar būti įsižeidęs dėl paprasto dalyko, kad jūs bausmę net be teismų sprendimo atlikot. Netgi už tokio pasityčiamą, tarkim, iš Lietuvos ar manašiai yra, vis dėlto prabūti pusantrų metų be teismo sprendimo. Jūs tikrai, dar prokurorai dabar turės pritemti dar va tą, kad nu, pateisinti, kodėl jūs uždarė laikę. Tai tarkime, jūs, pasakyčiau, gavot ko nusipelnat, nu, jeigu štai, kad, nu, tarkim, įžeidėt lietuvių jausmus, norėdami, tai tarkim, gal net daugiau gavot, kas priklauso, bet kaip supratau, šitos frazės neatsisakot, jums ir toliau taip atrodo, bet negalit aiškinti, nes yra vyksta teismai, taip? Jums pasakysiu taip, kad iš tikrųjų, sudėtinga man kalbėti šitą temą. Jūs puikiai suprantat, kodėl sudėtinga. Nes aš irgi esu lietuvis. Nekalbėkite temą, atsakyti į klausimą. Atsakyti į klausimą. Jums ir dabar atrodo, kad savi šaudė savus. Nes aš po to paklausiu, per visus kokie įrodymai. Jeigu tik tai kažkieno nuomonės arba propaganda, manęs tai, nu... Rusija šaudė rusus. Rusija nušovė Šatskih. Duokit man atsakyti jūsų klausimą. Jūs sakėt, kad jūs lietuvis, kad yra šventa riba. Jūs taip pat esat žmogus, esat, ar ne? Ne tik lietuvis. Tai ir ko gero, skirtingai nuo Rolando Paulausko, jūs pirmiausiai žmogus, o paskui lietuvis. Ar atvirkščiai? Negalvoju apie tai. Pagalvokit. Pagalvokit. Sakėt, pasodins, pagalvosit. Taip, dabar klausimas. Ne, jūs nebūtina sodinti, kad pagalvot. Galima galvoti ir laisvėje. Šiaip jau. Tai va. Jūs, operatoriai, aš, pirmiausia, esam žmonės. O jau paskui lietuviai, ten ekonomistai ir kažkokie tai kiti. Mes esam, kaip žmonės, turim vienokią ar kitokią sąžinę, vienokį ar kitokį protą, širdį, valią, pilvą ir papilvę. Aš jums gražinu priekaištą, tik tai kitokį. Jūsų visa grupė Respublikos esat papilvės ir pilvo kultūros atstovai. Jūsų leidiniai orientuoti į pilvą ir papilvę. Vietoj to, kad ugdyti žmonėse širdį, protą ir valią, kad ugdytų mąstymą, kad ugdytumėt širdį ir protą ir valią. Jūs ugdot pilvo ir papilvės instinktus.
Aš truputį supaprastinu, bet aš... Jei, suprantu, bet aš sakau, taip, taip. Todėl jūs išugdėte kartu per, su pirmaisiais, jūs esat antrieji tie žurnalistai, kartu su pirmaisiais, vienai per kitaip žaisdami pingpongą, per 30 metų jūs išugdėte tiek daug žmonių Lietuvoje, kurie nebemasto, nebejaučia ir neturi valios, kad... Bent jau aš su jais nesusikalbu ir jie mane atstumė. Ir aš dėl to visai neperginu, taip ir turėjau būti. Tai vienas momentas. Dabar aš irgi esu lietuvis, bet pirmiausia, aš esu žmogus. Ir pirmiausiai, aš noriu žinoti, kas buvo Lietuvos istorijoje. Ne tik tai sausio 13, bet ir 40-aisiais, ir 18-aisiais, ir 26-aisiais metais, ir kitais. Jūs žinote dabar kražių istorikas, kražių skerdynės? Girdėjau. Girdėjot? Naujausias istorikas dabar, naujausias tyrinėtojas pasakė, kad per kražių skerdynės prieš 100 su viršų metų, gal mažiau, nežuvo ne vienas lietuvis. Dabar nustatė. Kai Deng Xiaopino, buvusio Kinijos lyderio prieš 30 metų, paklausė, ką jis galvoja apie... Hunveibinus? Ne, Deng Xiaopinas jau po Hunveibinų buvo. Jisai pradėjo... Taip po to jie pasakė. Jo. Prieš 30 metų jo paklausė, ką jūs galvojate apie didžiąją prancūzų revoliuciją? Kaip žinia, įvykusią 18 amžiaus gale. Žinot, ką jo atsakymą? Nežinot. Jis pasakė, dar per anksti apie tai kalbėti. Dar per anksti apie sausio 13 to labiau kalbėti. Bet jūs jau dvi temas palėtėte. Taip. Gerai, paliesim ir 22. Ne, aš norėčiau ją surikoti, bet klausiu visu. Tai va. Palyginkit, kiek laiko praėjo nuo prancūzų didžiosios revoliucijos ir kiek laiko praėjo nuo sausio 13. Kiek dar gyvų žmonių, kurie vienai par kitaip susiję. Jūsgi žinot, kad istorija... Jūsgi išslavinę žmogus, žinote, kad istorija yra suvokiama tada, kai praeina daug metų. Ir kai dingsta aistros... O kaip man lengva su tokiais moksliukais kalbėti, kaip jūs... Tai dabar pradėsiu atskirti nuo antro klausimo. Davai, čia netisingas žodis. Prašau, teskai. Taip, tai dabar yra... Pradėsiu nuo antro klausimo apie istoriją. Nereikia ne tik apie kraičius kalbėti, arba iš šitus metus yra, bet istorija, ką žinome, aš... Nuo šių dienų laikų istorijos kalbėkime. Šiais laikais, matot, kodėl geriausia nuo šių laikų? Mes esam amžininkai. Ir jūs, taip tėvukas gyvas, jūs pats prisiminate, aš dabar matau, kaip klastojama istorija. Aš dabar... Tai, dabar keistu, ne, tai palauk, visada klastojama. Tai fiksuokime tai, kas... Nu, jeigu galima, aš dabar... Nu, gerai, nors galima pertraukinėti, aš ten vis tiek sugebu grįžti prie savo temos. Jūs tą mokat. Taip, dėkui, jūs irgi. Tada, dabar... Tai jeigu mes su šių laikų istorija nesustvarkom, kol dar gyvi amžininkai... Aš pamenu, kada buvo universitete kariniai katedroje iškabinta didelė nuotrauka ir tenai... Toks neriškiai ištrauktas Brežnevas, toks kažkas ten majoras ar šalia kelių karininkų. Ir už, toliau, tai kas antram plane, matos kažkai kiti karininkai daug didesnio laipsnio. Ir paskui pamačiau originalią nuotrauką, yra kažkai ten mažosios žemės, gal ten tie dalyviai tos operacijos. Tai buvo didelė nuotrauka, ten buvo toks mažytis Brežnevas. Trečio ar kito eilį. Bet kada jis tapo generalinis, priekis sėdi maršalai, generolai, visi. Tada, bet istorija reikėjo. Pateikti, kas ir buvo svarbiausias, o tuo metu generalinis sekretorius paėmė tą mažą epizodą, padidino ir staiga maršalai dingo, generolai dingo, pulkininkai dingo, ir ten kas jis ten, majoras, ten įdėlomis darbuotojas, o staiga Brežnevas tampa svarbiausias. Dabar aš matau, kad tai taip vyksta su kai kuriais mūsų, pseudo, ne pseudo, bet lyderis, kurie lygiai taip pat visus tušuoja aplinkui, fačkai tampa svarbiausias, vietoj muziejus tampa altorius ir kada mes matom, kad šiandien dar gyviem amžininkam šitaip klastojama drastiškai istorija, tai gal bandykim bent
šių laikų istoriją išgelbėti, kol dar esam gyvi. O jau paskui kalbėsime apie kražius, apie 100 metus, apie dėdį. Tai va, todėl aš nuo to klausimą ir, pavyzdžiui, ir šiuo atveju, nu, sumatėt, nu, jau yra tam tikros rybos, kur, nu, tiesiog gėdos nėra, nes, pavyzdžiui, buvo 30 metų sąjūdžiui, aš nėra, kad aš būčiau viskai užlybė. Ten laikas, nu, laikai priversti kvietė mane, Saurus Jevčius atrodo, kažkas nuo žmonių LRT, kad sudalyvauti toje laidoje 30 metų sąjūdžiui. Nu, nepriklausomą spaudą, panašiai, aš atsisakiau. Tiesiog tada vertinu labai savo privatumą, kad niekas manęs nematytų, panašiai. Vietoj manęs nuėjo Vainauskas. Komunimo tiesos redaktorius Lietuvos ryto šiuo metu. Ir kada jį pasodino ir sako, dabar suteiksim žodį pirmo nepriklausomo dienraščio Lietuvos rytas. Nu, gerai, nenuėjau aš, bet kam taip klastuoti? Pirmas buvo sąjūdžio žinios, pirmas paskui atgimimas savaitraštis, bet ir nebuvo profesionalus. Pirmas profesionalus savaitraštis buvo Mažoji Lietuva, mano brolio leidžiamas Klaipėdoje, ir paskui buvo pirmas profesionalus Respublika. O jau jūs pamiršot Katalikų bažnyčios kroniką ir Laisvės lygos leidimus? Galima dar toliau eiti. Patikrėjai laisvėjai žmonės. Knyginėšiai dar buvo, dar, ne, tai be abejo, bet mes dabar kalbam, kalbėjau apie sąjūdžio periodą. Sąjūdžio periodą. Tai todėl, va, čia, kad sąjūdžio laikys, tai kai aš matau, mano akysą drastiškai meluoja, kitos prisimato sodus, nu, kokie jūs nekingi esate žmonės yra, bet čia tik to, apie spaudą dabar nekalbėsime. Ja. Tai čia, tai sakau. Čia nieko keisto, sakyčiau. Bet pradžiai išgerkime istoriją iš šių laikų. Dabar kalbant, bet vėl pradėjome apie spaudą kalbėti, ką jūs pradėjot, aš puikiai suvokiu apie papilvės reikalus, arba ten, dar kitaip galima sakyti, nu, čia greičiau sotumo dalykas, arba ten, nu, galime dar krūtų ten, irgi ten laikas. Šiaip, nu, nemanau čia, kad pats geriausias Respublikos pavyzdys yra, čia greičiau galbūt vakarą žiniam skiriame, bet matot, yra, nu, tarkim, kur labiausiai tokiais dalykais mėgojamės, tarkim, net paveiksliukų forma, tai yra, pavyzdžiui, stilių žurnalas, žmonės žurnalas. Žinau, kad kas anksčiau mes užsakydom, pavartydom, aš jau atsijungęs nuo tų vat, paveiksliukų, esu jau kokie, nežinau, 10 metų, nežinau. Aš užsakiau Respublikai prenumeruoti šitos žurnalus. Žmonės man sako, palauk, mums jie pažiūrėti, kas vyksta. Sakau, mergaitė, kada paskutinį kartą šeimos albumą vartė? Močiutė. Senelis, kur yra albumas? Nu yra, bet ten pasikel, pasižiūrėk vaikelį. Kaip tavo mačiūtė atrodė, kaip tavo senelis atrodė, su savo giminės šaknis pažink, panašiai. O paskui svetimais gyvenimais ten gyvenk ir ten, jo labiau, kad aš daug tų matrioškų pažįstu ten iš Monako, iš Italijos, iš Prancūzijos laikų yra, ir ko jums blogiau ten gyvenimas susiklauso, to daugiau čia išeina ir aiškina, koks nuostabus gyvenimas ir kaip agituoja kitas mergaitės, nabagės, kad jos viską mestų, važiuotų, ieškotų laimės ieškoti, nors suvokė, kad tai nėra taip paprasta, tai ir tiesiog nesąžininga, taip kaip jos save pateikia ir kaip iš tikrųjų jos tenai gyvena. Bet tai dabar, o grįžtant prie papilvės istorijų, šiek tiek apginant, taip, aš neneigiu. Taip, mes esame ir nuslydę, ne pirmą kartą, ir ten besiveikydėme populiarumo. Tai yra be abejo, nu, gal tai būdas buvo vėl pritraukti dėmesio daugiau skaitytojų, gal tai nesąmoningi veiksmai, bet šiaip, sumatėt, yra, aš kelis kartus bandžiau laikraščių. Netgi kai prasidėjo, vat, yra, kaip, jau tapom tokiu tikrai vienu svarbiausiu leidiniu Respubliką, mes turėjome rusišką versiją Respublikos. Ir sumatėte, o Rusija buvo labai įsigandę tada. Vėlgi, kad net čia to atėjus sąjūdus, čia reakcingai turės pabėgti, ten tikrai būtus pardavinio, net mano giminaitas, pusės yra vyras, bet jis normalus lietuvis, taro vyras. Ir jis jūra įsigandęs, Silva, mano pusės yra, sako, jisai jau ruošiasi migruoti, jam baisu Lietuvoje gyventi. Ir va tada rusiška versija mūsų labai gerai, kadangi mes tą kritikuodom valdžią, nu, neskirstam, kaip sakėt, žmonės yra į tautybės ir ten į pareigas ir laipsnius, o būtent palaikėm kaip žmonės ir tada faktiškai rusų labai daug skaitė rusišką respubliką ir matė, kad čia nieko baisaus nesitiko ir savotiškai aš juos išlaikiau kaip publiką. Paskui jie lietuviškai išmoko. Paskui baigėsi tai rusiška versija jūsų. Jo, uždariau, nes iš principo nu, neįsilaikiau, mane tiesiog atakavo iš visų pusių, ten aš ir respubliką faktiškai dabar liko savaitraštis. Tai ta prasme, taip, kad mes nuodėmės, tai faktas, kad turime atiduoti duoklį, mažo to, sumatėte, tikri kultūriniai, literatūriniai leidiniai, politiniai, jie visur yra dotuojami. Ir faktiškai, normas, jau kadangi manęs niekas nedotuoja, ir aš tikrai esu atidavęs pakankamai tam tikrą dalį iš visuomenį, dalį inteligentijai, bet jie ginabagai šiais laikais sėdi be pinigų, jie negali suprinumeruoti, nu, aš kalbu apie to. Aš suprantu, aš jūs galiu suprasti, kai yra tas posakis, bet pateisinti sudėtinga. Ne, aš suprantat, nes aš pateisinti nereikia. Pats būdamas žurnalistas, aš puikiai suprantu, kad reikia tiražų, kad reikia reklamos, kad yra vidurkis, į kurį reikia orientuotis, arba netgi žemiau vidurkio, nes kitaip
nepirks žmonių, ten su aukšto išlavinimu yra mažuma. Aš visą tą suprantu, bet rezultatas viso to yra tas, kad Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje, bet visame mūsų regione, o ko gero ir visame pasaulyje, didžioji žiniasklaida, vis tik Respublika, aš priskirčiau prie didžiosios žiniasklaidos dalies, arba bent jau iškart kitoj kategorijoje po didžiosios. Taigi, didžioji žiniasklaida kartu su didžiaisiais ekspertais, kai kuriais kabutėse, na ir apskritai su nemaža dalimi valdžios įstaigų, nes visa tai yra tandemas, formuoja tobulą vartotoją, tobulą virškintoją, aš pasakyčiau, kurie reikalingi kaip avis, kad kirptų jų vilną, tai yra jų mokesčius arba jų, taip sakant, pinigus, kuriuos jie moka už paslaugas arba už prekes. Ir mes rinkos ekonomiką, aš sakyčiau, aš ją lyginu visą laiką su keulide, nes gal čia per grubiai pasakyta, bet taip metaforiškai, suprantant mano žodžius, taip pusiau meniškai, keulidėje, kas yra keulidės idealas? Sočios, visi savimi patenkintos keulės, kurios nieko nemasto, valgo, atrajoja, virškina, gimdo keuliukus, paskui paskerdžiamos kai kurių protingesnių žmonių, taip sakant, ir viską, arba avis. Sikorsis gražiau pasakė, veršių tauta. Tai va. Veršiai yra nu, tai va. Geriau negu keulės. Tai va. Ir čia ne tauta, čia kalbu aš apie tai, kas apskritai visam pasaulyje vyksta. Ir Orvelo, taip sakant, ta tęsiant analogiją ir ne tik Orvelo. Tai ta žiniasklaida, jinai prisideda prie to, kad mes tampame ne tik vartotojai, o aš eičiau dar žemesniai kategorijai. Labai gerai, eikime žemesnį lygį, Lietuvos ryto televizija. Tenai dirba jūsų brolis Rimvydas. Kaip jūs įvertintumėt jo laidas? Nieko čia dėtas. Papilvėje prisiminkime vienodas požiūris, vatarnavimas. Atsakykite, kaip jūs vertintas savo brolio Rimvydo Paleckio. Ar jūs tos pačius kriterijus taikysit, kaip man? Gerai, tvarkoj, kalbėkime apie mano brolį. Dabar aš nepritariu mano brolio nemažai veiklai, kaip ir nepritarė jisai, mano brolis, mano nemažai veiklos daliai. Abu turim tam teisę. Jisai, kitas dalykas, betgi turiu pasakyti, kad jisai veda ne papilvės laidas ir pilvo, o vis tik tai daugiau arčiau artėja prie proto ir širdies, mano galva, aš galiu klyst, bet aš taip vertinu. Va. O kad jisai yra sistemos dalis, jam tą suvokiant ar nesuvokiant, tai čia yra... Galvoju, jūs kietesnis esat, nes visa Lietuvos ryto tai yra televizija papilvės principu sukonstruota, nes iš principo jinai buvo labai nešvariai atjungta nuo bendrovės, kurios aš esu akcininkas ir turiu 1,5%, jie taip gražiai atskyrė, padarė didelę reketo įmonę, finansuojama Sorošo pinigais, konservatorių pinigais, išmušinėja pinigus iš visur ir šitoj televizijoje dabar tarnaujasi jūsų brolis, kurį šiaip aš gerbiu, jis irgi kultininkas iš visų. Tokie palickėjas atrodo pasikėlė gerai prasme. Šitas yra tai vis dėlto jisai tokioj papilvėj dirba. Taip sočiai. Ir jisai be abejo tarnavo jiems. Ir jisai niekados nepakvies. Aš pirmas prašau savo... Dabar tai jūs kolegos su mano broliu, reiškia. Taip, tarkim. Bet aš dar, jau šiaip, jeigu kalbėtų paskutinį laiką, taip aš seniai tą pilvą nusimečiau. Mes jau jokių reklamų beveik nebegaunam. Aš dėlbį nekariauju. Bet dabar... kiek jūs prisidedat prie žmonių, taip sakant... Na, gal baigim dėl brolio. Jo. Dėl brolio ir televizijos, kurioje jis įtarnavo. Tai va, jūs sakot, kad jūs tenai daugiau žinot, aš mažiau žinau apie tą televiziją, aš netoks kietas. Galbūt, žinot kodėl? Aš nežiūriu apskritai televizijos, apskritai, nei dabar persikėliau gyventi į kitą būtą, ten yra, reiškia, man jau radau, nuomoju ten BBC, dar 50-60 kanalų. Koktu žiūrėt, neįdomu man tiesiog žiūrėt. O jau lietuvišką televiziją, aš nežiūriu jau... Viskas Sorošo, tenai priklauso ir Sorošo, apie tai kalbėjo. 10 metų taip, nežiūriu. Gerai, tada truputį perkim prie žmoniškų. Nes tai smugdo. Taip, smugdo. Mes esam žmonės. Ir dar suprantate, kas be būtų. Aš vis dėlto yra, tai kas, aš priminsiu, jeigu kas, ne visi žino, yra vis dėlto yra, jūs pretenduot vos ne į rekordus, nes jūs prabuojate 17 mėnesių be teismo uždarytos
metus kalėjime. Taip, 17 mėnesių. Ir faktiškai už jūs daugiau yra tik tai Stašaitės, kuris kažkada pareiškė, kad jis absoliutus rekordininkas. Nes jis būdamas labai kietas, jūs prisimena tokį Stašaitį versininką. Aš labai, aš buvau jo seminaruose būdavau. Taip, o, tai mokino mus laisvos rinkos. Taip, papuolė tarp tų veršių, kuriuos jis ten pakito. Gerai, tai esmė, nu, jis tai pinigus rinkdavo iš tos dalykus, bet arba ten nu, mokino kaip su žuvelė pagauti su meškere. Taip, bet Stašaitis visų laikų rekordininkas, nes jis buvo tada labai kietas, jis buvo tada taip gerbiamas versininkas, milijonierių klubui priklausė ir staiga pareiškė valstybė, kad aš nemokėsiu mokesčių, reikia mokėti ir tada jaunimas, kas nežino, jį uždarė ir pralaikė, man atrodo, bene 7 metus. Bet po to nuteisus jau. Kad ne, nuteisus. Bijau pasakyti, bet jisai labai ilgai buvo, jisai tikrai jūs pralinkė. Ką jūs noriu pasakyti? Noriu pasakyti, kad po jo turbūt jūs kitas, nu, be to pralaikė ten 9 mėnesius tokį bubnelį, mano draugo, daug žmonių, kurias uždarytų prevenciškai. Nu, gerai, ir ką jūs norite pasakyti, kad pralaikė? Tai vat, aš noriu pasakyti, kadangi jūs pretenduojate, tikrai vat, tas žmogus, kuris yra patyręs tą neteisybės jausmą, ir vat, sumatė, ir tai buvo padaryta neteisėtai, jūs apie tai labai įsamei kalbėjote ekspertams EU, gerbiam Nakui, taip, ir vat, sumatėte, dabar reikuojant, pirmiausia, žinot, kaip aš žmoniškai pagalvojau. Nu, vis dėlto, nes kalbame apie brolius, apie santykius. Tai yra vis tiek svarbu yra. Nu, jeigu mano, aš koks nesvarbu ideologijas, jis yra panašiai, bet jeigu mano brolius uždarytų, ir aš būdamas, nu, aš vis tiek, aš išvyčiau su LD, kalbėčiau, ką jūs darote, tai darykite tą patį, bet įstatymiškai. Jūsų tėvuko vietoje, kuris europarlamentaras, šiaip signataras, kuris yra, aš iš karto eičiau, kaip jie gali iš viso ginti valstybę, jeigu negali apginti savo brolį ir sunaus. O kodėl jūs sako, kodėl jūs žinot, kad jie negynė? Kad jie bandė ginti, žinau, parašus rinko, bet yra, aš iš principo, atsiprašau, yra, kas gali būti brangiau tėvui, negu jo sunus yra. Ir, jisai buvo valdžios atstovas yra. Jisai buvo... Kas? Jūsų tėvukas tuo metu buvo... Pensijų. Tuo metu buvo Europa... Pensijų, seniai jau pensijų. Gerai, įtakingas žmogus, signataras ir... Gerai, kalbėkime apie brolį, apie tėvą yra, nes... Nu, jau turi mesti savo ten ar papilvės, ar betismus eiti, nes jūs neteisėtai uždarė, neteisėtai, pažiūrėdami įstatymus, uždarė į kalėjimą dėl jūsų pažiūrų. Taip. Kodėl, tai dabar, pavyzdžiui, kodėl brolis laidos nepadarė, šitas yra, ar jam, tarkime, tam papilvės svarbės ne, brolį? Tai jeigu brolis būtų daręs laidą, tai jį iš karto apkaltintų interesų konfliktų. Taip, kad bet jisai būtų normaliai padaręs visi, kad brolis štinti. O jisai padarė, žinokit, tik tai jis apie tai nesigiria ir viešai nekalba, jis padarė daug mano gynybos labui. Ir kaip brolis, ir šiaip kaip žmogus tikrai padarė. Kas kita, kad jisai kaip ir tėvas nelipo ant tribūnos ir nesako, tokie yra dalis Paleckių. Kita dalis Paleckių, kaip aš, mes lipame tribūnas. Jie iš tų, kurie ypač tokiais atvejais, kai liečia šeimą, jie nelipa. Tačiau... Bet jūs normalus atvejus jais. Taip. Skirtingi, bet normalus. Skirtingi, kartais prieštaringi, kartais konfliktiški, bet normalus. Giminė tai yra svarbu, šeima yra tas svarbu. Visi, mes bėgsim kalbėti apie šeimos maršą, bėgsim panašiai. Be to, mano tėvas yra per gilų žmogus, kad jisai... Inteligentiškas, ramus. Kad jisai darytų pigius žingsnius viešumoje, jisai baisiai patyręs žmogus. Ką reiškia pigius? Ir sūnų uždaro šitas neteisėtai. Tai jeigu jisai pradės šaukti, oi, mano sūnelį uždarė, tai visi sakys, tai aišku, kad jisai savo sūnelį gina, nes kiekvienas tėvas... Jisai bijo, ką pagalvos apie žmonės? Ne, jisai BNS atsakinėjo ir davė interviu BNS. Jisai turės spaudos konferenciją, gerai, atsiprašau, nemoralizuosiu. O be to, tėvas, kuris yra faktiškai gimęs kitoje epochoje, visiškai kitoje epochoje. Jūs kalbėjot telefonu su manim apie tai, kaip skiriasi kartos. Jisai siekia efektyvumo ir jisai apskaičiuoja žingsnius, kad kiekvienas žingsnis, kad turėtų... Atsargus. Gerai, šiaip man nepatinka inteligentiškas kalbas, inteligentų aš nesuprantu ir dėl to nesiveržiu jūsų... Nu, klasiniai jūsų... prieštaravimai, taip sakina, ne? Jo, bet kiek suprantu, žinot, kas man įdomu yra, vis dėlto... O jūs ne inteligentas, kas jūs toks? Aš 8 klasės baigęs toks esu... Žurnalistikai jūs baigęs. Po pusantrų metų mane paėmė vidurinę... Gerai, auditorija, kurie žiūrė, aš maivas, aš nesimaivau.
Aš tikrai baigęs po 8 klasių, mane direktorius išmetė iš mokyklos. Nes kuliganas, banditas, panašiai, nors nesąmonė absoliučiai yra. Šitas yra išvystęs mokyklas, išmetė pusantrų metų pasimokęs. Jamalų Nensų mokyklą vidurinę baigiau. Jamalų Nensų, nu dovanokit, nu, tai yra Jamalų Nensų mokykla. Tai yra iš viso, ten sakau, spirito butelį. Atestatą išdavė, užskaitė ten Marija Chodkė, ten juristas mokykla. O universitete po pusantrų metų reikėjo šluotai jaunimo, CK vertė, nes visi senukai sėdė, ten sako, reikia atnaujinti. Taip, iš Maskvos direktyvą atėjusi. Tai Bulatai turbūt docentas yra, arba Žimtas parekomendavo savo broliui Bulatai, nes buvo Jonas buvo dėstęs, Juozas buvo šluotus redaktorius, parekomendavo, sako, yra čia toks klaunas Tomkus, gal tik šluotai. Mane pakvietė, paėmant pusę etato, aš faškiai nebesimokiu. Tai tarp, aš nesimavau, man žinių trūksta. Bet aš kai mokiau žurnalistikos, atsimenu, kad Vita Tomku, mum Tapinas vyresnysis, rodė, kaip kalbėjo kaip apie pavyzdį, kad čia va žurnalistas toks, kuris vietoj to, kad ten graužtų knygas, eina iš karto į aikštes, ima interviu, gyvas. Tai būdama žurnalistų, jūs automatiškai tampat inteligentų, todėl nereikia sakyti. Pirma, taip mes taip turėjo sakyti, nes mes tada finansavom žurnalistų sąjungą, būtų kitaip pakalbės apie mane, būtų pinigų nebegavęs, katedra, ir čia iš viso nėra, ko pat kalimašu įsiminėti, man badyti tik, nes vis tiek nepakeisit mano kritiško požiūrio į... Į inteligentus. Į Paleckius. Į Paleckius. Čia tas pats sinonimas. Algirdai, dabar, jeigu rimtai, aš šiaip visada rimtai kalbu, šitas yra, bet žiūrėkit yra, bet vis dėlto mane domina vat, jūsų ideologija. Ir, pavyzdžiui, jūs buvot turėt fronto partiją, atsiprašau, toks nepasiruošęs, nes paprastai, bet tai jau įprasta, kad žurnalistai nesiruošė su pašnekovės, reikia bent pažiūrėti Google, prisiminti, prisidėti žmogų, bet nu, kadangi atsiteikia man paskambino, greitai nori susitikti, ko neprieštaravot. Aš dabar susimašiau truputį, bet... Taip, žodžiu, mane apskritai va, domina taip, apie ką niekas nekalba, jūs turbūt kalbėt, bet aš to erdvėj nebuvau. Yra. Ideologija, taip. Jis, šiaip, jūsų senelis faktiškai buvo prezidentas. Lietuvos. Jūsų senelis buvo prezidentas. Taip. Tik tai įgaliojimai jo buvo neprezidentiniai. Paskui jau keitėsi. Dar Sniečkus keitėsi. Sniečkus buvo ši... Bet nesvarbu yra. Jaunimas nežino, nei kas Sniečkus, nei kas jūsų senelis turbūt yra. Tai jis buvo prezidentas pirmasis. Justas Vincas Paleckis irgi buvo labai labai arti prezidento. Kadencijos suvokimo. Vienas iš LKP CK narių, jeigu neklystų keturiesi, kurie atgailavo, jeigu neklystų Brazauskas, Berezovas, Šepetys ir Paleckis, teisingai? Ką? Kada jie atgailavo, paskui šio... Ten, kur atgailavo? Kada prasidėjo sąjūdis, kada ten tapo signataras, paskui kada... Taip. Su dalyku nežinot. Nežinau, bet dėl... Atsirauk, kad partija sakė, čia nesminis dalykas, užmirškim, iškirkim, tvarko yra. Tai gerai, bet jisai buvo tarp viršūnės, tai yra, jisai buvo vienas iš realių, šitas normaliai yra, jis, kaip ideologas yra, pavyzdžiui, šeštas nuo prezidento. Jeigu savo laiku, tai pavartuojant šitą... išreiškimą savo laiku, nors jis nėra labai lietuviškas. Jeigu savo laiku Brazauskas būtų kitaip pasielgęs, jis po to galėjo būti prezidento tėvas. Taip, potencialus yra, aš jau apie Songailą nekalbu, nebagatinai, bet šiaip jis buvo labai kietas yra galėjo, bet taip jisai, o Brazauskas iki to, iki sąjūdžio iš viso buvo tenai ketvirtas sekretorius, ekonomikai panašiai yra, bet kadangi jisai išėjo mitingą, pagavo tą bangą ir šaunuolis pasirodė, o plus tais laikais yra ne tik aukštas gražus kaip dabar, bet tada ištumens išlėmens. Taip, Ažalas jo, Ola buvo Marsiečius, taip. Tai jisai buvo potencialus prezidentas. Dabar aš galiu pasakyti, šiaip ilgą laiką tarpą, šiaip pagal viską, jūs buvot potencialus prezidentas. Vėlgi, labai, aš tiesiog turiu gerą intuiciją. Ir dabar komplimentas už komplimentą. Aš buvau kitas žurnalistas, jūs beveik bepikiumičių prezidentas. Truputį tik tai, matot, jūs taip primityviai buvot pateiktas. Nors palaukite, atsiprašau, prieš tai jūs buvote Europarlamente. Jūs buvote atstovauti... Ne Europos parlamente, tėvas buvo. Aš buvau ambasadoje Lietuvos prie Europos Sąjungos. Taip, jūs buvote faktiškai prie gretinėlės. Dabartinės nomenklatūrės gretinėlės yra. Ir faktiškai jūs turėjot visas galimybės tenai daryti puikią karjerą. Jūs galėjote ten tai tikrai žingsniuoti su savo stotu, su savo žiniomis, su savo tradicijom šeimos, panašiai yra prisitaikyti prie visų valdžių. Čia mano požiūrės, nebūtinai sutampa su jūsų giminės arba... Nebūtinai sutampa. Taip, gerai. Ir jūs tikrai realiai galėjote tapti lyderių, gal dar ne vieno, ir realiai galėjo tapti Lietuvos vadovu. Bet kažkaip jūs pateikiamas primityviai visiems yra, kaip kažkoks, marginalas. Marginalas, oi. Bet jeigu mitinge Vilniuje susirinks
Lietuva, tai visi tie, labai kad pasikeisime epitetais, vat, tie visi išsišokėliai, pseudo elitas gali tapti marginalu, o mes galim tapti, žiūrėti jos kaip užrybė. Gerai, bet dabar ne apie tai kalbam. Kalba apie tai, kad vat, savo suvokimą, jis daug aš privalau sekti įvykius, jūs man pasirodė, kad ten vos ne, ne tas būsimas komunistų partijos pirmininkas, kad vos ne komunistuojantis. Tai ta prasme, jeigu nereikia jūsų ideologijos, bet tarkim, jeigu būtumėt prezidentas, kokia Lietuva, jūs, kokia Lietuva būtumėt valdęs? Kaip ta Lietuva atrodytų? Rusų sudėti, amerikiečių, savarankiškio, šveicariško tipo, Singapūro tipo, ar, ar iš viso... Įdomus klausimas. Vis normalus klausimas. Na, aš gal taip atsakyčiau, kad viename straipsnė aš rašiau, kad pagrindinis žodis Lietuvoje turėtų būti, tada buvo 2003-2004 metai, rašiau dalintis. Gal suvulgarintai dabar skamba, bet besidalinanti Lietuva. Tai yra ta, kuri sukaupta verslo ir... ir nes tai dabar tokia Lietuva yra. Šitas, šitie vagė, o skolas dalinasi su sutaupta. Besidalinant, tai, tai, tai yra, kad verslas ir ypač stambus... Ideologija. Mane domina ideologija. Yra, čia apie ekonomiką. Yra, ideologija. Ideologija yra labai siauras žodis nusakyti... Santvarka Lietuvos. Matot, vienai buvo 2005, 6, 7 metais ir dabar. Kalbam apie dabar. Nes buvo pražuvo. Yra, yra po, tikrai, visi žmonės keičiasi. Ir aš irgi. Tai jeigu dabar jūs manęs klausite, dabar. Jeigu aš dabar, tai... Dabar, dabar. Nes dabar mes esam iki čia, iki jūsų. Tai neskisiu kame. Jeigu jums nekuklų sakyti, tarkime, tai tarkime gerai, tai ne, aš... vis tiek jūs esat kovotojas, vis tiek jūs esate, turite savo principus, tai, tai vis dėlto yra, man įdomu, kokio jūs Lietuvoje norėtumėt gyventi. Tai jeigu trumpai... Galite ilgai čia, tai šiaip labai svarbus klausimas. Teisingui. Gal aš jūs paremsiu, pavyzdžiui? Ne. Aš abejoju, ar aš kada nors dalyvausiu rinkimuose dar, labai smarkiai abejoju. Bet jeigu aš dabar dalyvaučiau, šiandien dalyvaučiau arba ateinančiuose prezidentų rinkimuose, aš sakyčiau, vat, įsivaizduokim tą situaciją, ir aš sakyčiau taip, kad vis tik tai... gan stiprias galės turinčio prezidento vis tik tai turėtų būti valstybė, nes kodėl? Todėl, kad mūsų tautos mentalitetui patinka ne turgus, o patinka visgi geras ūkininkas, kaip, panašiai kaip iš dalies Brazauskas, bet ir ne tik to... Algirdai, jūs kalbate apie valdymo formą. Aš vis dėlto yra, kokioj Lietuvoj norėtumėt gyventi? Nu gerai, banalu, laimingai panašiai. Nu tai būtent, banalu, banalu, suprantat, banalu. Ką reiškia kokioj Lietuvoj? Tokioj Lietuvoj, kur valdantis žmogus turėtų, kaip dabar sakoma, neštų asmeninę atsakomybę. Dabar prokurorė, kuri mane pralaikė 17 mėnesių be teismo, be teisminio nagrinėjimo kalėjime, jinai neatsakys už tai asmeniškai. Jinai gali daryti, ką nori. Tai jeigu prezidentas irgi neatsako asmeniškai už tai, ką jisai pridirba, aš kalbu dabar ne apie konkretų prezidentą, o kalbu apie šiaip prezidentą, kuris gali pridirbti. Ir jisai už tai po to nieko neatsako, nusiplauna rankas, gauna Turniškėse rezidenciją, tai nieko nebus. Turi būti asmeninė atsakomybė. Nu, su to susidėjo daug žmonių ir jie tą mato, yra neteisybė, yra šiaip pas mus, nu, matot, vėlgi, nu, nežinau, ar jūsų kalėjimas nepalaužia? Subanalinta viskas. Bet kalėjimas jūs nepalaužia, nes, nu, atvirai kalbant, yra, nėra pas mus jokios demokratijos, nėra pas mus teisėtvarka neveikia, nėra pas mus konstitucija neveikia, nėra panašiai. Yra. Aišku, tai, demokratija yra fikcija. Jūs, demokratija tai yra fikcija. Nėra pas mus vadovo, pas mus tai yra marionetės, nėra pas mus iš viso teisingumo, pas mus iš viso yra, kaip jūs sakot, vat, dalyvas tai yra mažo to, ką jūs pridat kalbėti, nu, man tai yra, sakau, ne tik, kad banalu, aš pažiūrėjau,
įsivaizduoju. Gerai, klauskite manęs, ką aš daryčiau, jeigu ten tarkime. Nu, ką, jeigu, jūs jūsų, jeigu aš būčiau jūsų vietoje ir kandidatuočiau, būčiau potencialus kandidatas. Taip. Tai aš elementariausiai, ką jūs pradėt labai atsargiai sakyti, būtent. Tik tai, nu, kuo greičiau turi būti šeimininkas atsaras rankos, turi būti nu, šiaip tai diktatorius. Nu, aš galiu sakyti, gal net pradėsiu nuo tautos tribunolo, tai faškai įvardinti, nes visos komisijos darbą atlikė, reikia tai tiesiog rasti tai sąžininką teisėją arba jį paskirti, galim visuomenės pagrindais, bet žiūrint, bet, pavyzdžiui, jeigu vėl kalbėt apie prezidento poziciją, tai šitą aš rašiau kažkada, nu, pavyzdžiui, ką daryti šitoje vietoje. Tai šiaip jau susitarti nebeįmanoma. Žmonės taip suskaldė, taip pikti yra. Aš bandau telti, yra labai sudėtinga. Tai reikalinga tvirta ranka, diktatoriaus ranka. Vadinkime, šeimininkų yra. Tai yra. Bet tarp tam, kad kažką dar išgelbėti Lietuvoje, suvienyti gali netgi Grybauskaitė buvo pradėjusi tą daryti. Na, va, tiesiog jos visi pradėjo bijoti, visi panašiai. Tai vačiau, bet Grybauskaitė tikrai ne pavyzdys. Metodai kaip jinai pasitvarkė ten su valstybininkais, kaip suformulavo Laurinkus. Ne, tai yra absoliučiai nesąžiningas žmogus, absoliučiai nesąžiningas. Kuris matė diktatorių sąžininką. Netikras, kuris, tai skirtingai nuo mano tėvo ten ar senelio, jinai persivertė absoliučiai. Kai jinai rašė ekspertą į taškas.eu, paskaitykite jos disertaciją ir ką jinai dabar kalba. Tai tik neminėkit man šitos pavardės. Grybauskaitė. Ne, tai čia tikrai neminėkit ir aš tik pasikviesiu laidą pakalbėti. Jo, aš tai, manau, Algirdai, gerai. Dabar žiūrėkit. Gerai pasakė vienas socdemas, mano draugas, Lietuvai reikia ne stiprios rankos, o daug stiprių rankų. Lietuvai reikia ir stipraus prezidento, kuris būtų viršuje stipri ranka, bet jam taip pat reikia tokių, jeigu Tomkus bus geras Tomkus, o ne papilvės Tomkus, kad jisai būtų savo žiniasklaidoje stipri ranka, taip pat tokia pat stipri ranka reikalinga prokuratūroje sąžininga ir stipri, o ne tik tai stipri. Ir saugumo departamente, ir ekonomikos sektoriuje daug stiprių rankų turi būti. Žmonių? Nėra. Tai reikia gal pasikviesti, kaip ten, kaip karalius iš kitų šalių ten ir panašiai. Nu, net jeigu nėra, tai sulaužtas stuburas. Tai normaliai, mes esame rionetės, tai mes iš visų esame fantazuotai. Tai kokias jūs ten partijas teigiat, kokias tai, todėl aš išėjau. O aš manau, kad vis dėlto dar įmanoma. Yra, nu, tarkime, gerai, pavyzdžiui, aš sumantu, ką jūs sakot. Šiaip gerai, yra labai geras žodis būti šeimininku, savo žemės šeimininku. Ar tai yra realu? Nu, bando tar išlikti šeimininkų Baltarusijoje, bando išlikti šeimininkų Rusijoje, Venezuelai, bando matyt, kas vyksta. Iš šalies perinka kitus prezidentus. Šiaip, kaip sakau, dar jiems gerai baigėsi, nes daugybė žmonių tiesiog netyčia susirga vėžiu, netyčia nukrita su lėktuvais, netyčia sproksta, nesuprasi kaip. Tai faktiškai, tai šiuo atveju tai yra rimti dalykai. Bet vėlgi čia Venezuela labai toli, Baltarusija, Rusija yra truputį kitas mentalitetas. Aš kalbu apie centrą, iš kur eina komandos ir kuriam nereikalingi vietiniai šeimininkai. Kuriam reikia, nu, bet gerai, dabar neikime sąmokslo teorijos, yra, kaip vadina yra. Bet at fainai, žiūrėkit, paaiškinti, jūs protingas žmogus, esate švabas, ne, ta knyga parašė dalėse, ta persitvarkymas. Girdėjo tokia. Persitvarkymas? Dalėse, nu, perkrovimas. Perkrovimas. Jo. Žiūrėkit, parašo knygą. Žmogus ten, kuris organizuoja ekonominę formą, panašiai ten. Išdėsto, kas laukia žmonijos. Viena valstybė, ten visus ten šitas nusavybės nelieka, panašiai suina, panašiai. Yra, tas išleidžia, visom kalbom panašiai yra. Visi tą mato, žino, su jo bendravo. Niekas neneigia. O tie, kurie įsigandė, perskaitė, sako, ką čia rašo, sako, tu čia išproties, sąmokslo teorija, ką tu čia kalbi. Kaip čia yra. Žmogus, kviečiantis pasaulio vadovus į Davos ekonomikos forumą, juodo ant balto, parašė, kas laukia žmonijos, tai yra jų planas. Prezidentai važiuoja pas jį, atsakinėja ir Putinas, ir ten veržiasi, nu, visi Davoso forumą panašiai, ir Amerikos prezidentai, ir kiti yra, jie žino tą knygą, jie žino, kas vyksta, ir niekas neklausė, ką tu, ar pusdurni, ką čia parašy, ką tu čia nori su žmonėm padaryti. Aš prisipažinsiu, neskaičiau tos knygos. Net neskaičiau. Gerai, jis Grybaus skaitėse pažinkis. Tada grįžtame prie valdymo formos, vis dėlto yra, tai, nu, nekalbėkime utopinių dalykų, tai, nes vis tiek atėjo šeimos maršas. Nu, šitą, bet girdėjo, taip. Taip, girdėjo. Taip. Tai tenai vis tiek žmonės kažko tikisi maždaug, ne tik, kad pašot padainuoti yra, ir ką tai gali viskas pavirsti yra.
Iš viso, kiek dar mūsų liko aktyvių, o nešnekačių, rašančių, kasančius papilvės, taip toliau. Tai va, čia atveju yra labai svarbu, ką mes kalbame. Yra, nu, tai aš kaip supratau, kad jūs vis dėlto nelabai įsivaizduojate, ką galima būtų dar Lietuvoje padaryti, kokia forma kalbėjot vėlgi tada, kad tai turi būti, reikia tvirtos rankos, tvirtą ranką gali būti. Vienos tvirtos ir daug tvirtų rankų aplink jį. Tai bus muštynės, daužysis tą pusę. Bet tai nereiškia, kad turėtų būti varžomas demokratinės piliečių laisvės. Jokių būdų. Aš, pavyzdžiui, nenorėčiau vėl atsidurti kalėjime, nenorėčiau, kad Vytas Tomkus atsidurtų kalėjime, arba kad kažkas kitas atsidurtų kalėjime, kuris nepelnytai atsiduria kalėjime. A kalėjime tai, yra nors vienas todėl, žmogus, kuris pelnytai yra. Ir pradinas žmogžudys ir vaikinas. Sako, ko paklausi, visi sako, aš ne už ką sėdžiu. Aš atsimenu dar, kolys mane pakvietė į laidą, kai aš buvau jaunas Seimo narys prieš 20 metų ir aš jam pasakiau, kad mums reikalinga jau nebe demokratija, o postdemokratija, kitokia santvarka negu demokratija dabartinė, nes jinai aiškiai tarnauja arba klanam, turtingųjų arba kitokiem klanam ir demokratija. Kalėjime aš apie tai daug galvojau. Jūs klausite apie mano ideologiją ir iš tų dienorašių, kur galbūt perduosiu, kada nors spaudai, rašiau, kad reikalinga demokratijos ir aristokratijos simbiozė. Valdyti turi geriausi. Man atrodo, tai yra natūralu. Neblogiausiai turi valdyti arba ne demagogai, kurie išlenda demokratijose labai labai dažnai. Nes jie gražiausiai kalba, apsimetinėja, aktoriai, papirkinėja. Nu, nepatinka demagogai. Nepatinka demagogai. Tai žiūrėk, kad aš esu didžiausias Lietuvoje demagogas. Aš pabai, ne, jūs kitoks piškės. Jo, demagogai. Jo, mes kalbam dabar apie tai, apie kitką, kad reikalinga demokratijos ir aristokratijos simbiozė. Tai yra, nevaržant piliečių demokratinių teisių, visgi, nevaržant. Kad žiūrėjom, paaiškinkas yra simbiozė. Ne visi, simbiozė tai yra sąjunga, sulydimas į vieną visumą. Valdyti turi, valdyti turi geriausiai. Kitaip tariant, aristokratijoje aš nematau nieko blogo, jeigu jinai neišsigimsta, kaip jinai istorijos bėgiai išsigimė, kai ir beje tas įvyko ir kompartijoje irgi. Utopija, kurioje šalyje neįsigimė. Nu, tai va būtent. Kurioje šalyje pasaulyje yra neįsigimusi demokratija. Tam reikalingi rinkimai, kad geriausius keistų dar geresni. Arba susikompromituotų. O kas nuspręs? O būtent. Stipresnė. Ir klausimas, kas yra geriausias. Būtent, jums geriausias atrodys ten vienoks žmogus, man atrodys kitoks. Tam reikalinga demokratinė diskusija. Bet dabar, ką mes turim Lietuvoje, tai yra demokratijos kompromitacija ir demokratijos laidotuvės. Ir visiškai tikėtina, kad jos Baikišmė iš Lietuvą. Lyginant su Amerika, pas mus yra daug geresnį demokratiją. Tenai jau faškai apie 6 milijonų paskaipė tautos priešas, tenai faškai išblokuoja visiškai prezidentus. Nu, net po prezidento kadencijos nuteisinėje pas mus to nėra. Pas mus bent paksą šitą tvarkę, kol jis darbo valdžia. Amerikoje faktiškai yra masiškai suminė šitas žmonės yra, kita minčius yra, tėvai vaikai devinėja tėvus, tėvai vaikus devinėja šlikštesnės demokratijos, kaip Amerikoje nėra. Mums dar iki Amerikos labai toli, tikiuosi, mes jau žingsnis nepažingsime. Amerika ne pavyzdys, man kaip pavyzdys yra, o aš sakiau, pas mus demokratija daug aukštesniam lygį, jūs, vat, matote, supykoje, bet vaikštote šitas yra, nors tenai pažiūrėjai išleidžia, kiek, 10 metų, 50 metų, dukra, tėvus pridavinė, tėvai dukras pridavinė, kurie dalyvavo, skundikų armija auginama, ir faškai visumo yra, matėt, aptvėrė, tai yra, ten toks diktatas, toks siautimas vyksta yra, ir ten artie prie pilietinio karo, o mes lietuviai esame dar pakankamai laisvi, naudokime sprogą, nes mes galim kalbėti, ką nori, mūsų dar niekas nesu. Ką nori, nu, kokią nori temą galim kalbėti? Ne. Šitas yra, jūs imat gerbimą redaktorių, kalbat apie jo papilvę, supratau, apie ką jūs kalbėjot. Yra. Ne, tikrai nesmeniškai. Tikrai nesmeniškai. Aš viskas nesmeniškai. Gerai, žiūrėkite, Lietuvoj dar labai toli iki diktato ir tikrai. Šitas iš esmės yra, mes dar esam pakankamai laisva šalis, yra pakankamai daug, žiūrėk, net mitingą leidžia šitas susirinkti žmonėm yra. Tai nėra tai blogai pas mus. Naudokime sprogą, kol dar galim. Kad mus palengva varo, tai yra. Jo, o kad Lietuvoje iš tikrųjų siaurėja galimybės reikšti saviraiškai apskritai partijom, žiūrėk, dabar netgi partijom, kad įkurt anksčiau pakako 400 parašų, dabar jau reikia 1000.
toj padaryti. Čia tik vienas iš pavyzdžių. Ne, tai čia o kad... visada, jeigu nesiginsi visada. Nu, tai be abejo, bet dabar gintis irgi reikia protingai ir ne bet kaip ir ten... Apie gynybę dar paskui, bet jūs truputį mane nuvylėt. Aš vis dėlto galvoju, kad jūs turite labai stiprią ideologiją, labai įsivaizduojate, pažiūrėjau, kokia tai būtų santvarka, ar Europos Sąjungoje, ar ten kartu su Rusijos Sąjungoje, ar kažkaip geros bendrai... Aš dabar galvoju apie tai, aš jums specialiai... Ne... Šitiek metų ėjote į politiką, kūrėte partiją ir nežinot, ką darysite laimėję... Ideologija yra gyvas dalykas. Jeigu jinai negyvas, mes matėm, kas atsitiko su TSKP. Mes matom, kas atsitinka su Lietuvos partijomis, didžiąją jų daugumą, kai jie patvirtina ideologiją suvažiavime prieš 20 metų ir gyvena. Ta ideologija yra gyvas dalykas. Supratau, tai jūs dabar turite viską permasto, tai aš turiu per ankstyvius pakvečiu, kai būsite pasiruošęs gerai. Pažiūrėjau, man bet aš, kinietiškas variantas. Bet kuo labiau, aš mastau, tuo mažiau aš domiuosi politiką. Irgi brandumo požymis. O tai į prezidentus nekandidatuos. Aš labai abejoju. Aš labai abejoju. Nes yra žymiai įdomesnių dalykų negu politika. Bet matot, už vieną muštą 10 nemuštų duoda. Ir jeigu čia, tarkime, ten... Kaip sakoma, niekad nesakyk niekada, bet aš sakau, yra žymiai įdomesnių dalykų negu politika. Yra filosofija, yra menas, yra istorija. Aleliuja. Gerai, šitas, o šeimų maršą eisite? Į šeimų maršą aš neįsiu. Dėl kelių priežasčių. Vienas dalykas, aš manau, kad aš... Kiek aš girdėjau ten jų tų atstovus, tai jie nėra įkvepiantis. Aš jums nesakau, tai sena, sakau, tai šeimos žmogus. Aš šeimos žmogus, bet prokuratūra padarė taip, kad aš išsiskyriau. Va. Dabar, bet aš esu šeimos žmogus ir aš esu tradicinės orientacijos ir aš, tačiau aš esu už žmogaus laisvę. Ir aš jau sakiau tą anam interviu jūsų leidiniams, kad negalima riboti žmogaus laisvės, jeigu jisai jaučiasi homoseksualas, jokių būdų negalima riboti. Jūs visi bet tos homoseksualas? Ne, todėl, kad jūs kalbate apie šeimos maršą. O prie ko čia homoseksualai? Todėl, kad mano suvokimu, aš gal klystu, šeimos maršas yra už tradicinę šeimą ir prieš homoseksualus. Arba bent jau jų, taip sakant, veiksmus kai kurios. Šeimos maršą, galbūt pirmą kartą, susirinks tauta į pasitarimą. Ką jūs sakot, tauta į pasitarimą? Taip, tikiuosi. Kaip sąjūdžio laikai, tai ateis keli tūkstančiai žmonių, geriausiu atveju. Jis atsakymas vadinasi, kad nėra su ko tartis. Tai aišku nėra. Dabėlės, kaip sakė, tada neįgaliojusime. Aišku nėra, dar nuo Petkevičiaus laikų. Vačiukai, iš esmės, jūs tik dėl to ir pakvečiu, kad galvosiu agituosiu, kad jūs nesite šeimos maršarą. Šitas ir aš ten nepriklausom jūsų požiūrio. Kodėl jūs kalbate apie organizatorius, apie rėmėjus yra? Tai yra, ten visumo yra... Man pats pavadinimas yra juokingas, maršas. Kai ką primenu. Banaliai kalbat visi tą patį šneką, bet jis, tai gerai, atmarširuos iš visų šalių. Tai gerai, pasakykit. Organizatoriui nepatinka, pavadinimas nepatinka. Gerai, vienu sakiniu pasakykit, ko jie nori. Vienu sakiniu, ko jie nori. Jūs jie nori pamatyti ten šitas. Vienu iš tokių, gal išėstės, kai tai yra, aš pakalbėsiu apie demokratiją. Gerai, pamatys ir kas toliau. Ko jie nori? Ko jūs žmonės nori? Jums ką, draudžia... Vedybos draudžiamas tarp vyro ir moters. Ko jūs norit? Kaip sako Audrius Nakas, manęs nepuola homoseksualai, todėl aš nesu prieš juos. Gal jis negražus? Aš galiu Naką irgi pats stovi. Manęs nepuola homoseksualai. Manęs rusai nepuola ir homoseksualai nepuola. Klausykite, aš neturėsiu apie ką kalbėti su Simonko, kaip pasikviesiu. Aš dabar ne apie homoseksualus kalbu. Tik dabar? Va tik dabar prieš tai aiškinu, tai galbūt aš ten ne visada išklausiau, kai galo panašiai yra, kad gyventi visuomenė neįmanoma, prokurorų savyvalė. Tai be abejo, bet nevadinkit tai šeimos maršus. Dabar... Nevadinkit tai šeimos maršus, pavadinkit tai žygis. Žygis už laisvą, kūrybingą, nevaržomą žmogų. Lietuvių čia atstumsti tada kitus. Už laisvę, galų gale, už laisvę. Gerai, Algirdai, ar jūs ateisite į žygį, nenumaldomą laisvę lietuvių, už laisvę Vingio parke? Už laisvę Lietuvą ateisiu. Tai gerai, ateikit. Ateisiu, bet turi būti toks žygis. Žygis, o ne maršas. Koks skirtumas? Ir turi būti, nežinau... Tu jau bus laidotuvių procesija su Lietuvos karstu. Dabar žiūrėkit, formaliai, dabar ne tai pavadino, šitas ne tie organizatoriai, ne tie rėmėjai, ne tie šūkiai, ne to panašiai yra, viešpatė, tai yra, Gerai, tada kitaip aš atsakysiu, gerimas Vytai.
Čia taip pat kaip su drąsos kelio partija ar panašiais atvejais. Paimama viena tema ir jinai, reiškia, tai jeigu jūs darot kažkokį judėjimą, apie viską kalbėkit. Pirmiausia, Lietuvoje varžomos žmogaus laisvės, pilietinės. Demokratija, tikroji demokratija varžoma. Neprileidžiami žmonės į televiziją valstybinę. Manęs jau 20 metų nekvietė, jūsų irgi ir kitų. Kvietė mane prieš neduodam, virsta programą vrėmę visi šitie dalykai. Varžoma demokratija. Rinkimai, į rinkimus negali patekti normalios partijos, vienmandatininkus dabar noriu uždrausti. Už demokratiją turi būti. Karočia, aš jau taip įsijautęs truputėlį. Geras žodis, karočia, ne? Iš tikrųjų. Aš klausiausi inteligentą, taip. Taip, aš esu augęs Krasnuchoj, beje. Bičias, ką tu reiškia, aš Klaipėckas esi. Tai labai, tai labai. Įbėrekai tenai, tai, nu, gerai, bet... Karočiai, trumpai tariant, reikia grįžti į sąjūdžio ištakas ir kalbėti apie laisvą Lietuvą, laisvą pilietį, kultūros griuvėsius. Ponas Tomku, ar ne jūs dalyvavot sąjūdėje? Aš jums gražinu dabar bumerangą. Apie ką kalbėjo sąjūdis? Kad kultūros griuvėsiai, kad kultūros griuvėsiai. O kas dabar yra? Algirdai, pradinis šūkis buvo būtent eiti Lietuvos persikimas sąjūdis Gorbačiovo politikai remti. Būtent apsidraudimas. Taip, būtent priedavys, nes kitaip būtų visi bailiai tokie, kaip jūs neatsižiūrėjo, gal nedaug dėjo paskui iš partijos. Todėl, kad kas pasakys, yra, kad aš bailys? Todėl, kad tais laikais būtų, ir šiaip iš viso visi žmonės, nu gerai, nebailiai, atsargus žmonės. Atsargus nedaro. Dabar, kad išbaidytų tų atsargių žmonių, normaliai kviečiamas, kas ten bus, aš nežinau. Kas ten kalbės, aš nežinau. Ir man nedomina. Kur? Bet susiskaičiuoti dabar Vingio parke, bet kad susiskaičiuoti ir ateiti, tai yra man labai svarbu. Ir man labai svarbu pamatyti daug tame tarpe visokio, tame tarpe ir jūs. Nes jūs irgi atstovaujate didelį dalį žmonių šitai mąstančių, nes yra dabar, tai va dabar o tas formuluotės pretekstai. Ne, tai aš matot, ne problema yra ateit, bet kas iš to, kad ten ateis vienas ar kitas. Nu, tai jeigu kas iš to, tada jūs ir sėdėsite tame kalėjime, vaikščiosiu apylinkė, jūs kaip norės taip nuteis, nes vaikščiosiu tik pradėti nuo to, kad nu, šitaip gyventi neįmanoma. Tai ir faktiškai, kada žmonės ateina... Kaip ten sakydavo, filmas buvo, tak žyti nelzia perestroikos laikais. Nu, tai va. Tai gerai, tai dabar, tai jeigu, nu, išsimės, tai yra kažkas susibūrimas, kažkas ten vyks, jūs vėl ir žurnalistas, ir publicistas, ir šiaip žmogus nukentės, man šiaip, nait pažiūrėti vienį smalsumą, kas ten aš galiu, ne, tai ne problema yra tai, tik tai aš, tai viskas, aš turiu, tai, bet, tai, ateisit, atstos, turiu viltį turėti, suprant, jūs dabar man truputį viltį tą gražinat, labai nedaug, bet gražinat, jau beveik suagitavot mane ateit, bet kita vertus, nežinau, reikės dar pagalvoti, bet jūs jau netoli to. Ir jūs vyras esat? Jūs taip. Jūs vyras esat? Taip. O jeigu ten kaip tie bijo, žinau, kad to nebus, bet provokatoriai puls panašiai, man reikės vyriškos jėgos, aš jau senukas, man ten, aš jis nukiš duot galiu, pabėgti nebaliu, kokios kaudėt. Apginti jūs nuo provokatorių? Taip, netik, bet yra, nu, galėsiu. Tiem, kurie vaikinti, mano kojus ilgos. Tai fainai, bet teikite normaliai, palaikyti mūsų yra ten elementariai, ir nesupatėte, vėlgi. Bet vėlgi, jūs ten irgi nedarykite nesąmonę, jūs nemenkinkit žmonių, jūs neįžeidinėkit, tada žmonių, suprantat, yra labai subtili riba, kai tu eini ginti ten šeimą ir kai tu eini niekinti kitos seksualinės orientacijos žmonės. Aš neinu tenai, aš sakau, aš neinu nei menginti, nei niekinti, mažo to aš neinu į sceną, mažo to aš nesu organizacijos, mažo to aš remiu dabar neoficialiai ir panašiai yra, o šiaip visumo yra, aš tiesiog noriu pamatyti kuo daugiau tenai žmonių, aš noriu, kad sugetuonumėt ir savo šeimą, ir su broliu pamatysiu, iš vis bus fantastika, kad tu su rimi dara. Aš nejuokau, normaliai, aš gerbiu su broliu, aš puikiu suvokiu, kad jiems irgi nėra lengva būti, bet, nu, tiek to, dabar ne apie tai kalbė, ne apie giminės. Tai tikrai yra, kas tenai bus, aš nesu tikras, ar negaliu viską pasakyti, bet kur netgi blogai bus, vis tiek mes turim būti su tauta, netgi jie yra blogai. Kad yra daug skaudžių dalykų pritvinkę yra, tai aš irgi tą suprantu ir aš manau vat, kad ten reikia vat, tokių žmonių, kitų, kurie galėtų. Bet jiegi bijos man žodį duoti. Na ir nereikia. Nu, tai, o jūs būtinai žodžiu? Ne, nebūtinai, bet aš galvoju tiesiog. Tarp jų irgi yra baimė ir nemažai baimė. Galbūt, bet yra vis dėlto tai susitaikom, susitiksim Vingio parke. Nu gerai. Tai laukim. Ačiū. Įtikinot. Tamsa pasitraukia ir
aukštis pakyla, respond.